Labas rytas. Sveikinuosi iš Nahatrang. Dievaži, praleidau čia 3 dienas, tai yra 3 naktis. Ir negaliu prisiminti. Nes pagrinde laiką leidau čia. Va. Apartamentai už 7 eurukus nakčiai. Toks trumpas turas prieš išvažiuojant. Čia ir su skalbykle buvo, viską išsišvarinau, prisilsėjau. Paskutinės dienas tikrai biškį jaučiau tokius skausmus ir gerai buvo truputį nutūpti vienoje vietoje, prisėsti užpakalį. Tai irgi prisigaminau. Nu, gal tik tai vieną kartą išėjau į restoraną. Ir jo, biškį apsipirkau. Ką dar nuveikiau? Video jums montavau. Bet toliau leidžiuosi į pietus. Keliaujam lauk. Yra beveik 9. Šiandien pagaliau šiek tiek vėsiau. Čia prieš tai 2-3 dienas laikės temperatūra apie 34 laipsnius. Šiandien jau krito iki 30. Tai pats tas mintį. Nu ką, viską lyg tai susirinkau, nieko nepalieku, nieko neišmėčiau. Tvarkoj. Nesuprantu, kas čia šiandien daros, beveik visi stengiasi ant galvos išvažiuoti. Dar prieš išvažiuojant iš miesto šiek tiek apsipirksiu. Tai pažiūrėkit, kokia kava čia yra populiari. Kiek nori rūšių. Čia dar irgi arabika, robusta, kokių tik tai nori. 50 rūšių. Šiaip man labai patinka šita kava. Nusipirkau antrą sykį. Tokį turi šokoladą, aromatą, poskonį. Bet pabandysiu kažką naują taip pat. Jiems nedidelis pakiuks virš eurą. Kiekvieną sykį Vietname sustoju dujų į bet kokią parduotuvėlę. Na, atrodo, kas čia šmutkės kažkokias. Ir visą laiką randu taip paprasta, taip lengva. Tai kaip ir viską jau įsigijau, pradėsiu jau minti šiandien, nežinau, ką įveiksiu, kiek įveiksiu. Šiandien kažkaip pritrūks žodžių. Šneku, šneku ir po to pametu mintį. Na va, ištiko techninė kliūtis, nutrūko troselis, kuris reguliuoja pavaras, perjung pavaras. Tai ačiū Dievui, turiu atsarginį trosą, bet dar nesu gyvenime keitusi, tai nežinau kaip seksis. Tai dabar taip išpolieta ant vietos mažne minu, susirasiu vietikę. Na, va čia atsinutrūka, bet manau susitvarkysiu. Čia tereik atsukti, atlaisvinti, įdėti atgal į vietą. Nu, žodžiu, pavyks. Man pavyks. Bet šitos kelionės metu jau man nutrūka. Ne, tai yra šiais metais, jau antrą sykį. Jo, čia matos užrūdėję. Viskas gerai. Viskas normaliai.
pasikeičiau. Dabar galbūt tik tai reiks pasireguliuoti. Nežinau, ar įtempiau pakankamai, tai kai perjunginėsiu pavaras, tada jausiu. Bet paprasta. Kiek aš čia trukau? 5 minutes. Geras. Tai va, turėkit visą laiką, jeigu keliaujat ilgas distancijas, troselį pavaroms ir troselį stabdžiams, jeigu pas jūsų tokia sistema. Tikrai, išsigelbėjams. Nes, pačiui, dabar neturėčiau. Reiktų man 20 km grįžti į Nach Trang. Dabar, va, susitvarkiau liktai ir galiu tęsti. O, galiu reguliuoti tarp žemiausias aukščiausias pavaros. Veikia. Ir dabar kuris laiks menu palei didžiausius rezortus, spa, hotelius. Ir nerandu privažiavimą prie jūros galų, gal įlysiu, atsigaivinsiu. Ne. Viešbutis prie viešbučio, spa prie spa. Valgai, skuobi tą baltą masę. Na, įveikiau. Ir dar niekada nesu mačiusi šito vaisiaus. Kas čia? Čia, kaip suprantu, džiovinta šito versija. Jau pasinaudoti ir tuo pačiu prisipildžiau vandens, filtruotą iš kraniuką. Okay. Na ir grįžau į pagrindinį kelią. Dabar keliausiu su fūrom. Na va, bandau naują kavą. Taip ir nepažiūrėjau, kas čia, ta robusta ar arabika. Man nepatink robusta, jį per daug rūkšti. Bet čia ir nieko nerašo. Čia tiesiog rašo moka coffee beans. Tik jį yra labai šviesi. Įdomu, koks skonis gausis. Nes... Gerai, šitą kavą turbūt kažkur paliksiu. Čia nemokai yra. Nesvarbu, kad parašyta moka, bet čia reikia su filtru naudoti. Ir gavos toks birzgaliuks. Tai yra geriau pieno su medum. Ir tokiu poskoniu kavos. Na va, čia reik dabar persiristi per nedidelį kalniuką. O koks kamufliažas. Bandė užmaskuoti dviračius, tai yra bandė užmaskuoti motorolerius. Ne, greičiausiai čia bandė apsaugoti nuo saulės, nuo karščio. Bet atrodo juokingai. Visur prikaišėta žolių, šakų.
pagrindinę kelią, bet ten padaryti tada 30 km ratuką. Tai va, dabar aukštyn, žemyn ir truputį arčiau jūros. Nelabai norėjus tai sunkvežimiais važiuoti, tai čia žymiai geriau. Na, koks ramus keliuks. Matau, čia aplinkui žalias papūgėlės ar paukščiukai skraida, kad tik skraida. Minu į paskutinę įkalnę, dar į viršų liko 2,5 km. Ir čia va yra apžvalgos aikštelė, parkingas, arba kitaip, minų laukas. Karvutės tikrai neblogai pasistengė apdirbti visą vietą. Bet minam. Va. Atsargiai. O dieve, man atrodo, kad įvažiavau. Jo. Ir dar turėjau tokią mintį čia neminti. Nes nu galvo, ką čia ekstra 30 km. Daug sukilimą. Bet verta. Taip ramu. Kartuojus visą. Štai. Mano šiandieninis stotelė jau yra 5. Saulė jau pasislėpė. Koks šią miestą pavadinams? Miesčiuką. Kaimuka, kažkas vyšyšy, na žodžiu. Bet taip jaukiai atrodo. Ir pravažiavo pro mane visai nemažai turistų su mopedais. Mačiau netgi banglentininkų. Jau, va, ko pasilgsti, taip iškiai susitikti kitų keliautojų. Taip, ir iš dalies patikalta, nes nesirenku hostelius. Nes kažkaip paskaičiuoji, gerai sumokė čia tą eurą 2 pigiau, bet neturi privatumą, neišsimiegi. Ir kam, jeigu gali gauti geresnį variantą poilsiui, bet vat kompanijas tada neturi. Reikia visą laiką kažką paaukoti. Tai visą laiką paaukoju kompaniją. Man reikia poilsio ir miego. Na, dabar tikiuosi gal rasiu bananų. O taip, matau. Kiekvieną dieną bent minimalį kažką reik paragauti. Tai nusipirkau porą naujų vaisių. Tai nežinau, kas ten yra, tikrai. Niekada nevalgiau. Gerai, vis ieškau kambarį. Jau buvau dviejose vietose, nepriėmi. Tai dabar keliauju dar toliau. Na va, pagaliau, žinoma, tik tai nusimetu drabužius, jau tada galiu filmuoti. Radau tokį nedidelį kambariuką, jau matau su uodu. Pareik čia.
už 200. Atvažiavau čia gan vėlai ir važiuoju vienus svečių namus, saka ne, kiti pilni. Ir po to dar trečią variantą, buvo biškai per brangu, kaip už tokį paprastą kambarį, paprašė 300, po to sako gerai 250, bet ten nei langiuką nėra. Ir dabar kiekvienas iki, kai ieškau apgyvendinimą, žiūriu, kad būtų langas, nes tikrai atsikeliu, kai skylėjai, jeigu nėra langa. Tai va, čia toks nedidelis yra, bet labai reikalingas. Šioks toks vaizdas kalnų. Ir ką, dabar iš tikrųjų biškį šalkus, tai pirmiausia užkasiu naujų vaisių. Opa, šitas. Čia atrodo kaip mini mangas. Ir šitas. Čia atrodo kaip tuščia viduris. Gerai, galbūt nesu tokia gera su vaisiais, bet man atrodo čia pasiforas. Taip. Ar klystu? Tai sveiki atvykę į degustaciją. Labai rūkštu, bet saldu, trašku. Sapodila. Gerai, čia yra sapodila. Indijoje labai daug šitų valgio, kokią skanumą jie būdavo. Tik tai irgi yra kelių rūšių. Aš valgydavau daugiau tuos ovalius, o čia pailgas. Visiškai tas pats kvaps. Ir skonis. Visiškai viens prie vieną. Dabar žiūriu, šiandien 95. Iš tikrųjų dar pati nesitikėjau tiek įveikti. Maniau bus tokia lafa diena, bet gerai. Gerai, nebuvo taip sunku pačioj pradžioj. Nes vėjas į nugarą davė, tada tik tai, kai nusukau va į šitą pensulą, iškišulį, tada truputį vėjoko gavau daugiau ir lėčiau judėjau, bet visumoj, visai nesunki diena, pasakyčiau. Bet dabar pasidaryti valgyti kažką rimčiau. Šiandienos vakarienė greit supjaustyta avinžirniai ir begalį daržovių. Vaivorykštė, mano puodelį. Alyvuogių aliejaus, biškį sojas ir bus labai skanu. Labai, labai, labai skanu. Darbeliai vyksta. Gerai, uždarysiu šitą dieną. Ką pozityvaus pasakyti, ką gerą pasakyti. Noriu burbėti, tai geriau išjungsiu kamerą, kad jums nereiktų klausyti. Nes dabar biški nugarą skaut. Skrandis praėjo. Bet apie nugarą skaut. Kaip pensininkė. Nu, greičiau. Greičiau. Reinu miegoti. Gerai, mėlyjei. Tam kartui tiek. Susitiksim sekančiam video.